Supermassive Games sukūrė gan smagų eksperimentą su savo Dark Pictures Anthology žaidimų franšize. Projektai, kuriuos nesietų nei bendri personažai ar siužetas, o tik siaubo tematika. Žaidėjai valdytų kelis personažus ir nuo jo veiksmų priklausytų jų likimas, kas mirs, o kas gyvens. Veikėjų likimas yra tik žaidėjo rankose. Ketvirtasis žaidimas ir pirmojo sezono finalas yra The Devil in Me. Kas naujo? Ar vertas dėmesio? Ir svarbiausia, ar pajusite šiurpuliukus? Sužinokite šioje žaidimų balso apžvalgoje. Žaidimo istorija sukasi aplink grupelę filmuojančią dokumentinį filmą apie garsųjį JAV serijinį žudiką Henry Howardą Holmesą. Komanda sulaukė pasiūlymo apsilankyti Holmeso žmogžudysčių viešbučio replikoje, kuri randasi apleistoje saloje, toli nuo civilizacijos. Jie net negalvodami stačia galva pasineria į šią visiškai patikimą ir įtarimų nesukeliančią galimybę. Jie net telefonus palieka, bet labai netikėtai jie yra išduodami ir paliekami vienut vieni saloje. Tačiau kaip pasirodo, komanda nebuvo palikta likimo valiai prieš salos tylą. Mūsų herojus pradeda persekioti žudiką su labai fainu Henry Holmeso cosplayumi. Kokiam geimone tikrai būtų paėmęs pirmą vietą? Teks bėgioti tamsoje ar spręsti įvairiausius pastus vertus Saw franšizės. Nuo pagrindinio siužeto užuomazgos pereikėme prie jo kokybės. Personažai nieko verti. Nepaisant to, kad jie yra neįdomus, erzinantys ar šiaip padugnės. Tikrasis siaubas nėra serijinis žudikas ar šiurpi aplinka. O veikėjų keisti plastikiniai veidai. Nenustebkite, jei pradėsite palaikyti žudiką ir įdėsite pastangas pražudyti ar kitaip nuskriausti žaidimą vadinamuosius herojus. Sunku pasakyti, ar čia valdymas tyčia toks nepatogus, ar tiesiog taip gavosi. Bet kartais tiesiog nervina. Žaidimo stilius labai nepakitęs, tad jei esate fanas, jausitės kaip namie. Bet labai lengva perkasti žaidimo formulę. Jei vaikštote ir tyrinėjate, esate saugūs. O veiksmo scenose gausite binarinį pasirinkimą, kuris nulems ar personažas gyvens, ar deja mirs. Šiaip smagu, kad žaidimas tęsiasi toliau ir pasikeičia atitinkamai atsižvelgiant į žaidėjo veiksmus. Kartais smagiau yra, kai kas nors nepavyksta. Svarbu paminėti ir tai, kad kiekvienas personažas turi kažkokį savo sugebėjimą. Vienas moka atrakinti spinas, kitas turi fotoaparatą. Tai padeda paįvairinti situaciją ir veikėjai šiek tiek jaučiasi kuo nors naudingi. Tačiau tokių situacijų yra per mažai ir per retai tuo galima pasinaudoti. Kurie eksperimentuoja su inventoriaus sistema, bet ji yra paviršutiniška. Labai didelis žaidimo minusas yra jo prastas ritmas. Dažnai turėsite ilgas sekcijas, kur tiesiog blaškysitės ir kartais atmosfera gali būti labai gera. Tačiau tas laiko delsimas ją nužudys greičiau, nei Henry Holmesas praėjęs pro grupelę hipsterių. Žaidimas jaučiasi, kad yra kokiais 30% per ilgas, nors te trunka kokias 7 valandas nuo pradžių iki pabaigos. Žaisti galite vienas ar keliese. Pastaruoju būdu šiaip yra smagiau ir po kokio vieno ar kelių bokalų būtų daug smagiau. Viso yra du multiplayer režimai – Movie Night ir Shared Story. Movie Night numatytas tiems, kurie žais viename kambaryje ir valdys vieną personažą. Čia mintis tame, kad reikės atitinkamu laiku perduoti valdyklį. Shared Story galite žaisti su bičiuliu internetu, bet tik dviese ir tik iš savo draugų sąrašo. Neturite draugų? Labai liūdna, bet taisyklės yra taisyklės. Na, jei mėgstate Dark Pictures Anthology žaidimus, kartelė nėra pakelta. Bet jei patiko praeitos dalys, turėtų patikti ir ši. Tačiau jei nesate fanas, Devil in Me tikrai nieko nepakeis. Na, o jei net nežinote, kas čia per daiktas, palaukite vėlesnio išpardavimo. Geriausiu atveju laukite 80% nuolaidos.